Yra iškalta net, reiškia, šita vienas tas, reiškia, keturmentis antų propeleris ir čia toks aplinkui liktai, reiškia, cilindrai, liktai variklis. Tai yra ant akmens tas, ant aukštumos. Taip, ten mato, taip, reiškia, tais laikais buvo taip, paminklas lenta, tai reiškia, jį, kaip sakant, iškalt arba akmenyje, lygioj vietoje arba lentoj. Va kaip draugeliui padarėm, jis pasilaidojo, jau ten buvo palaidota daug daugiau, tai jam tik prikalė va šitą lentą Petrašiūnų kapinėse ir viskas gerai išėjo. Tai dabar, nu ką, jeigu rimčiau daryti, reiškia reikia apiforminti, reikia leidimą. Čia Kaune tuo jau nušvilpė. Daryki dvimenčių propelerių arba trimenčių, ketvirtas yra čia, šitas yra kryžius ir jokių kalbų nėra. Tai kurie čia metai buvo? Čia buvo kokie reiškia, reikia pagalvoti, kokie 70-ieji maždaug. 70-ieji gal jau daugiau, taip apie tą laiką. Tai dabar aš net nuvažiuoju šitą į Vilnių, kai Vilniui ten pas Glemžą turėdavo reikalų, jau buvo pažįstamas, Glemžą šifavo šitą reikalą. Nu, sako, žinai, aš tai 100 nuošimčių už tą. Bet, sako, taryba, tai žinau, kad nepriims, sako. Tai visa tai, ką jūs pasakojo, tai yra istorija. Jo. Tai yra anie laikai. Reiškia, o dabar... keiskit vienu žodžiu paminklą. Nu, aš sakau, paminklą mes neturim iš ko pasistatyti ir taip to. Ir tada buvo kalbama. Dabar apie tos. Nu, vilniečiai matyt tą idėją pagavo ir net gavus nepriklausomybę, jie pradėjo dėl to sklypo. Pas mus irgi tas klausimas buvo keliamas, ar aš žinau, vienam susirinkime kažkas iš tų klausti, aš tada klausiau, kiek kas norėtų tų kapų. Tai žinau, 3 tik pakėlė rankas. Va. Ir dabar, pavyzdžiui, įsteigt, nu, aš nežinau, juk dabar visi tie, kurie nusipelnė tuose kapuose, kaip kad net Ašmenskas, kai mirė, reiškia Oškinis, tai Ašmenskas šitą, kad pakelt jų kapų prestižą, agitavo Oškinienę atvežti, reiškia, ir palaidot Vilnių. Ne, bet Oškinienė sako, jis gyveno čia Palangoj, mirė šeima ir nevešim. Reiškia prestižą. Dabar tie, kurie prestižą, visi jau pas mus, kaip sakant, išėję. Kas dabar ten ateity? Aš galvočiau, kad tai čia yra puiki idėja, kad ruošt projektą, pasiūlymą, meninį sprendimą, architektūrinį sprendimą ir tada vertė susikurs. Dabar juk mes anonimiškai nagrinėjom, juk nežinom nei tos vietos, gal bus tokia ypatinga vieta, kad veršte veršimės ten. Ir suprantat, nėra to, juk ta vertybė. Dabar, kur pateikė nuotraukas Baliūnas, ten jau matosi ir suprojektuotas, ir takai yra, ir idėja yra į centrą, reiškia, centre iškilus 4 menčių propelerius kryžius. Ir įrašas poetinis visoms kapinims, kaip jie vadina, Lakūnų. Skveras ar Lakūnų? Šitas visur čia ėjo ir taip, bet jis sakau dabar, kas gausys. Tie, kurie tikrai verti, reiškia, tokių kapų, jau jie išsimėtę yra. Bet aš galvoju, kad mes kuriam nei šiai dienai, nei 10 metų į priekį, o gal pusę amžiaus į priekį. Nu, galbūt. Tai juk bus paruošta šitas dalykas, bus idėjiškai pagrįsta dabar, ir atsiras tie palaidojimai. Jeigu veteranas, kai vienas išstojo ir prisipažino, aš atvykęs, keli šuolius, nu tai čia. O sąjungoj taigi buvo, reiškia, kad nemažiau pradžioj, nemažiau skraidė 100 valandų, reiškia, gali būti.
Tai o tai čia aš nežinau. Mato, kaip dar kitas dalykas. Juk mes šios kartos žmonės sukūrė va čia monumentą šitą aviatorių memorialą. Juk jis tai visai ant tuščios vietos yra. Jis remiasi tik tai visiškai idėja ir lentelėm. Tai tas tie kapai ir suprojektuotas tos kapinės ta vieta ir galėtų būti kai Arlingtone. Ne tai, kad neužstatyta, tuščia, bet veja puikiai ir laukia tų akmenėlių, suprantate? Nu ką, ją turbūt gali gauti tik tai turbūt naujose atkūrimuose kapinėse. Tai kaip pasiūlė Rukienė, nu čia nesenai man parašė atsakymą, siunčiau nuotraukas, kaipgi atrodo Rokantiškių tas aviatorių, reiškia, vieta ta. Taip. Jai patiko. Sako, šitas nuotraukas būtinai pridėkit merui pareiškimui gauti tą vietą naujose kapinėse. Ir tai yra visiškai realu. Bet tai mes turim eiti tą linkmę. O kad eiti, tai ir suprojektuoti, ir pasiūlyti. Jiemgi Paksas pastatė tą paminklą. Jie kurį laiką čia ilgai jam tęsiasi irgi neturėjo iš ko pastatyti. Nu tai paskiau, čia jie vienu metu, kai Paksas buvo iškilęs, reiškia, juk ir aeroklubų į patalpas atremontavo Paksas, kaip čia vėl būtų. Tai ateikit pažiūrėt, kaip atrodo. Rikantiškių kapinės. Binkių žodžiai. Lydėjo debesis pavėjų žmogaus nerimstanti dvasia. Žmogus per amžius pavydėjo sparnuotam paukščių erdvėse. Ir va, Lietuvos aviatoriams ant šito piedestalo kryžius. Kaip atrodo pats paminklėlis? Reiškia, kaip sparnas. Čia va, tik tai vieną nuotrauką turėtų. Pievutė, akmuo kaip sparnas ir dar čia iškelta, matot, va šiuo atveju lėktuvėlis. Čia vat yra tie sparneliai guli. Ne, nu, tai čia yra suprojektuota, su mintim, primintų čia ir karių kapus. O Kaunas turi savo tradicijas, tai man atrodo, mums reikia dirbti šitą kryptimą. Nu taip, tas tėtai, bet matai, man tai aš tik tai ko aš bijau. Aš tik tai bijau to, kad gali reiškia, kaip sakant, jų vertybė nu, neišlaikyti savo reiškia vardo. Tai reiškia, reikia parašyti statutą kapinių. Nu tėvo. Pradėti nuo statutų. Patikslinti visas vertybės ir pradėti nuo statutų. Minimumas 100 valandų reiškia buvo. Minimumas. O tai išbūti? Išskraidykinių mažiau. Jo, skraidytų valandų. Šuolių ten, aš nežinau, buvo šuolių rodos paskaičiuota. O dabar kas? Dabar atėjo jau nu, toks laikas, kai jau ir net nebeklausiam. Ir jeigu ten, tai veteranų sąjungoje, tai tegu jis būna. Nu kas čia nieko, kaip sakant, baisaus, jeigu žmogus ten pasidarbavęs arba ir bendrai, kaip sakant, ir galis tegu ir neskraidęs. Bet va jau į kapus patekti, nu tai čia jau, jeigu mes o tokius, va, kaip Stanaitis ten, va, kaip Lyksa, kaip mat, ir tu viso kitu reiškia šitą. Tai tikrai negalvokime, kad garbingi žmonės baigėsi, jau išnyko Lietuvoj. Tai juk tie kapai nebus tušti. Tik reikia suteikti jiems prasmę. Nebus, bet jau kokiam lygiai. Tai suteikim jiems prasmę. Čia priklauso nuo tų, kurie inicijuoja šitą dalyką. Ne, nu tai, jeigu suteiks prasmę ir suderins, tai maždaug tų ne, principų tai, ir laikysis. Tai įsteigus blogiau, nuo to nebus. Tik tai, va, nu, bet turi būti geriau, kad blogiau tai neužtenka. Kaip sakau, čia rūpesčių tai bus, aš žinau, ot, kiek va, vilniečiai vargo iki pasistatė, reiškia, tą paminklą. Jie ilgai, nu ką, rimtesnį paminklą, tai žinai,
Dabar šitos kapus, nu tai jie kiekvienas atrodo ten individualiai jau jie, jos apie... Sako, leidžia ten su šeimomile laidotis. Nu tai ten ir taip ir laidojasi. Tai normalūs kapai tik tiek šiek tiek bus, kad daugiau mylinčių žmonių ateis į tą kampelį. Ten, pavyzdžiui, žmona, o čia žino Vienova, žmona mirė anksčiau, jis dar jau keli metai dar, bet jis jau ten žmona palaidojo ir greta jau, mačiau, ten ženkliukas padarytas, reiškia šitą visko, tai va, tai čia. Aeroklube 8 lapkričio mes būsime. Ir tą klausimą galėsim aptarti. Tai reikia dar, ir turbūt, ką galima, bet... Kiek Križanauskaitė minėjo, kad tai... Labą dieną. Arbačiausko čia iniciatyva pagrindinė.